man vieną daugiau bent jau patylėk, jeigu žinosi atsakymą. Jo, jo, tu kaip Šeškus dabar, ne? Ne. Užmigdyt bandai. Nu, pasikartojam klausimus atsakymus. 3-2 aš laimiu. Pažiūrėsim, ką žino apie krepšinį, tikiuosi. Aš labai stengsiuos, bet labai tikiuosi, kad nebus klausimų apie krepšinį. O. Užima daugiau nei 15 hektarų ploto. Per metus apsilanko daugiau nei 150 tūkstančių lankytojų. Žalgirio arena. Žalgirio arena? Ne, nu tai... Tai taip nesąžininkai. Tai net nespėjo klausimo iki galo. Nu mesgi taip... Jis neteisų, sako. 15 hektarų ploto. Akropolis. Jau du. Jau, aš du, turiu du atsakymus. Akropolis. Krepšinio muziejus. Ne krepšinio, o šitas zoologijos sodas. Akropolis! Akropolis, irgi ten tų hektarų užėmės. 15. Truputėlį nesuprantam. Apie kokį kaunietį kalbama? 1996-1997 metais turėjo sutartį su Minnesota's Timberwolves. Virginijus Praškevičius. Yes! Aš pirmas Praškevičius pasakiau, jis tik Virginijus. Kuriam žalgiriečiui priklauso praėjusio sezono pelnytų taškų rekordas per vienas LKL rungtynes? Jankūnai. LKL? Nu, jau vėlų. Leo Westermanas su Prancūzijos vyrų rinktine laimėjo kol kas vienintelį medalį. Bronzą. Sidabrą. Kokiame turnyre? Europos čempionate sidabrą. Auksą. Europos čempionate bronzą. Nu, aš jau atsakiau taigi prieš tai, tai mes jau dabar jau nesiklailinam. O vieną kartą koks rezultatas? 2-2? 2-2. Jėzau. Kas šios citatos autorius? Kiekvieną kartą, kai prieš rungtynes per kubą paleidžia vaizdo medžiagą Žalgiris mano komanda, kuriame rodo močiutę, kuri mezga, ar senelį, kuris varosi kamuolį, man nueina šiurpuliukai per kūną. Emocijos sukyla ir norisi tik kuo greičiau eiti į aikštelę. Ulanovas Edgaras. Daviau tau šantą, bet neišvaduoju. Aš nežiūriu į kubą, aš susikaupęs rašiuosiu rungtynį. Tai ne taip, kaip tu, ką į kubą žiūrėti. Žiūrovai žiūri į kubą. 2002 metais Lietuvoje vyko Europos jaunimo čempionatas, kuriame nestigo žvaigždžių, tokių kaip Vasilis Panulis ir Nenadas Krstičius, kuris buvę žalgirietis iš Balkanų krašto tapo rezultatyviausiu šio turnyro žaidėju. Up. Marko Popovi. Atspėjau, nežinau, bet atspėjau. Maladies. Bravo. Kokia komanda NBA naujokų biržoje pašūkė Darius Songaila? Sacramento Kings. Chicago Bulls? Ne, irgi. Denver Nuggets? Ne. O dabar galvoju. Philadelphia. Tai gal jau niekas nešaukė. O galima ta prasme pasinaudoti telefonas draugui? Jam pačiam. Chicago? Ne, aš jau sakiau Chicago. New York? Ne. Boston? Matai, irgi buvo užmiršęs. Sąžininkai, aš net nežinojau. Teisingai, Bostonas. Aš net nežinojau. Kokiu talentu be krepšinio yra žinomas buvęs Žalgirio treneris Žuanas Plaza? Knygas rašo. Vertėjauja. Šiaip yra. Nu, čia jau nutilėsiu. Malonu žmogus, norėjau pasakyti. Bet girdėjom, kad labai gera. Taip, taip, nes jisai ten rašė moters asmenyje, taip. Fainai. Su kokios sporto šakos kamuoliu ilgai buvo žaidžiamas krepšinis? Futbolo. Tai aš jau laimėjau ar ne, aš jau čia 100 tų klausimų atsakiau. Praktiškai. Tai kad tris suvėlavai. Šį daiktą išrado broliai Montgolfie. Jis kyla dėl Archimedo jėgos ir horizontaliai juda tik vėjo pagalba. Kas tai? Nu, tai aš jau einu gal ruošti sekančiom varžybom. Dar kartelį, kas išrado? Aitvaras. Nu, tai broliai, Montgolfie. Montgolfie? Ką tu nežinai? Oro balionas. A kaip, kodėl jis kyla oro, o ta prasme, vėjo pagalba? Nu, tai ką tu nežinai? Bet tai leidžia čia biškai net įsigiai klausimą. Bet tai kaip tu tokį dalyką nežinai, nu? Nu, sakyčiau, ne taip reikia klausimą užduoti. Montgolfie. Gerai, žinosim, bet balionai. Ok. Montgolfie. Montgolfie. Prancūzas. Iš rytų Prancūzijos. Apie Montgolfie gal kokią antrą klausimą turite? Ne, tik neužduokit apie krepšinį.
Užduokit. 2007 metais Žalgiris dalyvavo NBA Europe Live projekte, kur sužaidė trejas draugiškas rungtynės su Oklendo Golden State Warriors, Washingtono Wizards ir... Toronto Raptors. Sveikime, Dariu. Mongol Fear? Taip, Mongol Fear buvo žiauris. Be kalbų. Ir man, pavyzdžiui, patiko, kad yra Akropolis įsikūręs 15 hektarų plote, pasak ir trenerio. Kiek Akropolio plotas gali būti? Porą, ne? Nu, bet gal 15 yra daugokai. Aš galvojau, čia bus pagal sponsorius koks klausimas, žinai, norėtų sponsorius įkirti. Mes norėjome irgi dar paminėti sponsorius savo. Nes vis tiek mums reikia gerbti mūsų sponsorius. Atsiprašau, ką reiškia geresnė. Aš laimėjau, jau geresnis. Jau. Čia net nereikia klausimą tokio užduoti. Žodžiu, patiko, mano priešininkas buvo stipriai man priešinasi. Visos lygos naujienos socialiniame tinkle Facebook.